Labas vakaras visiems, kurie yra čia su mumis. Good evening to everybody who are present here tonight with us. So we will get started in briefly. Just a few things. Tai labas vakaras dar sėk visiems, kurie esate čia, na, porą dalykų ir pradėsim kalbėti su mūsų svečiu iš Čekijos, rašytoju Jachimu Topoliu, ar ne, tai pokalbį darysim tokį labai per įvairias medijas, žodžiu, kalbėsimės, kas lietuviškai, kas čekiškai, girdėsit vertimą, kam reikia, būtinai apsirūpinkit ausinėm, kad žinotumėt, kad jas turit, kad viską patogiai girdite. Ir turėkit omeny, kad galbūt šiek tiek lėtesnis bus tempas, kad visi spėtumėm, išsiverstumėm, tai va, tai žodžiu, tokiu ramiu ritmu ir eisim šį vakarą, so the rhythm would be a bit slower tonight because of the translation, so relax and join us into the talking and interviewing. So, Jachimo Topolio romanas Jautrus žmogus, tiem, kurie jau jį skaitė, turbūt sukelia nemažai klausimų, tiem, kurie dar skaitys, sukels jų dar daugiau. Ir pirmiausia, turbūt nuo to, už to kabinsimės, nuo to pradėsim, tai yra nuo to kalbėjimosi, kas čia per knygą, kas ten vyksta, ko tikėtis paėmus ją į rankas, nes pavadinimas jis tikrai apgaus. Jautrus žmogus nėra lyriškas romanas apie gražius, ramius, jautrių žmonių gyvenimus. Tai yra greitas, dinamiškas kūrinys, toks kaip kaleidoskopas, kur viskas keičiasi be nustojimo, verda kažkoks gyvenimas. Ir aplinkui jūs, beskaitant, buriasi krūvas skirtingų personažų, kurie vienas už kitą labiau ekscentriški, vienas už kitą labiau įstabus ir spalvingi. Ir aš nesiriuštu komentuoti savarankiškai siužetą dėl to, kad nesijaučiu galinti tai padaryti ir klausiu rašytojo, jeigu reikėtų rezumuoti skaitytojui būsimam šitą romaną, kas ten vyksta, ko tikėtis, kaip prie jo eiti, kaip ne išsigasti? Manau, nėra paprasta trumpai apsakyti šio romano veiksmą. Pasakoju apie šeimą cirkininkų, komediantų, kurie labai sėkmingai keliauja po Europą, vaidina spektaklius, dažniausiai Šekspyrą. Ir pakeliavę taip dešimtmetį kitą, nusprendžia grįžti namo. Žinoma, tai yra ir metaforiška kelionė namo, kuri susieja tai, ką per pastaruosius dešimtmečius po to, kai tapo laisva, išgyvena mūsų šalis, mūsų valstybė. Ir tų veikėjų, kuriuos jas sutinka pakeliui namo, yra daugybė. Nuo tų pačių pabėgėlių, iki policijos gaujų vilkinčių treningais, iki kažkokio tokio keisto keliautojo, kuris gyvena prie vandens arba beveik vandenį. Ir klausimas, kuris man vis kilo skaitant, iš kur ateina į tą romaną visi šitie įvairūs personažai. Skaičiau, kad jūs dirbote labai įvairius ir labai mažai tiesiogiai su rašymu susijusius darbus. Ar iš ten irgi ateina tie tokie visiškai spalvingi charakteriai? Aš jaunystėje dirbau daugybę darbų, nesusijusiu niekaip su literatūra, paprastų darbininkiškų, dirbau sandėlininkų, kurikų. Ir iš ten atėjo šie personažai, jie man padėjo. Dar taipogi man teko jaunystėje pabūti kalėjime, čia iš praėjusio pasisakymo. Kaime vienok buvau aplinkoje, kuri nepaveikta mūsų globalizuoto pasaulio. Žmonės ten iki šiol gyvena iš savo rankų darbo. Ir jie yra tiesiog tokie, taip.
Atrodo, kad šitas romanas parašytas remiantis tokiu labai surrealistišku žvilgsniu, kur kažkas vyksta, neaišku, kas vyksta ir svarbus tarsi pats tas vaizdas, kuris yra romane, pats įvaizdis, jis labai vizualus, ar labai toli nuvažiuoja nuo tiesos, sakydama, kad iš tikrųjų surrealizmas yra tas žvilgsnis, iš kurio būtų galima skaityti šitą romaną. Ir jūs ir teisi, ir neteisi. Man iš tiesų labai svarbi surrealistinė arba tokia net nesveika vaizduotė. Bet ją reikia surišti, ji turi būti griežtai apribota. Ar galiu jums paminėti pavyzdį iš lietuvių literatūros? Taip, prašau. Alio, prosim. Man artimas Jurgio Kunčino Tūlos romanas, ar žinote jį? Ta Tūla, treba. To znate? Man jame labiausiai patinka epiniai, realistiniai pasažai. Lyrinės atkarpos, lyriniai pasažai jo romane man neįtin patinka, ar patinka tik trumpai. Manau, kad taipogi, kai bandote kam nors papasakoti savo sapną ir pasakojat ilgai, pasidaro nuobodu. Norėčiau savo fantaziją paversti, savo vaizduotę paversti vergu, bet tas vergas vis nerimsta, jis sukyla prieš mane. Kalbant apie tą ne visai sveiką vaizduotę, yra įdomių tokių kontrastų šitam romane. Tai man labiausiai užkliūna du. Tai kaip dera seksas ir smurtas, dalykai, kurių gal nelabai šiaip norėtųsi derinti taip nevaizduotėje, kaip kam. O kitas dalykas tai yra tas demoniškas kūdikis, kas paprastai mūsų kultūriniam gyvenime irgi nėra labai dažnas įvaizdis. Ar būtų galima sakyti, kad ta tokia inversija, pervertimas, sukeistinimas yra viena tų kūrybinių strategijų, kurią remiatės rašydamas? Be to negaliu apsieiti, bet aš esu drovus žmogus, droviuosi. Negalima apsieiti be sekso ir prievartos, bet rašant žinoma, reiktų tai vartoti taupiai. Jei galbūt sutiksit, kad nebūtinai seksas ir prievarta turi eiti ranką rankom, galbūt gali būti seksas iš švelnumas, jei sutinkat. Čia paliksim skaitytojų asmeniniam skoniui įsivertinti šitus dalykus. Kas iš tikrųjų įdomu iš to, ką sako, dar nesu drovus žmogus, bet atrodo tai ypatingai drąsus rašytojas. Kaip dera šitų? Ačiū. Aš manau, kad rašytojas turėtų rašyti taip, kaip jam rašosi. Neturiu strategijos, neplanuoju tiksliai, kaip rašysiu. Manau, kad man svarbiausia strategija yra rašymui rasti laiko ir vietos. Manau, kad iš tiesų rašytojo gal ir nereikia ypatingos drąsos gyvename žodžio laisvės metu. Vietos ir laiko reikia rasti ne tik rašymui, bet paskui ir skaitymui, skaitytojui. Ir skaitytojai darosi kas kart turbūt vis labiau išlepę. Ir tas romanas jūsų toks greitas, ten viskas taip keičiasi, labai daug dvasinio veiksmo, tokio filmo elementų. Ar čia bandymas pagauti tą išlepusį skaitytoją, kuris jau tingi skaityti labai kontemplatyvius kūrinius? Man atrodo, kad aš rašau labai savanaudiškai, egoistiškai. Žinoma, labai džiaugiuosi, kad galiu rašyti ir turiu skaitytoją, bet vis dėl to rašau, ką noriu. Dabar jau nebežinau, ką norėjau pasakyti. Manau, kad man pačiam labiausiai neįdomu skaityti tada, kai nuobodu. Tikiuosi, kad mano knyga nenuobodi. Ir manau, nuobodu būna tada, kai rašytojas stengiasi būti pernelyg drovus ar pernelyg kilnus ar perlenkia lazdą. Aš kai kada iš tiesų esu labai egoistas rašydamas, bet galvoje mano visko vyksta daug ir sudėtingo ir palyginus su tuo, kokia knibždėlinė yra mano galvoje, tai knygos yra labai paprastos.
Aš turėjau tokį įtarimą, skaitydama, kartais pagalvodavau, kad būtų kartais įdomu įsigauti į to rašytojo galvą ir pagalvoti, jeigu jis šitą parašė, tai kas ten yra viduje, kas ten darosi. Pabandykim. Klauskite, klauskite. Klausimas, kuris mane neramina, yra dar ir apie vieną romano personažą, tai yra berniuką. Romane viskas vyksta, visi daug šneka, peizažai keičiasi ir yra vienas veikėjas, kuris amžinai tyli. Ir taip tikėjausi, jaučiausi tokia gudri ir galvojau, va čia bus tas personažas, kuris tipiškai tyli ir paskui pasako galiausiai ką nors tokio protingo, esmingo ir užbaigia romaną. Ir neįvyksta šitaip. O kodėl taip nenutiko? Sutinku, kad knygoje visko daug ir vyksta veiksmas. Žmonės yra šiurkštus, žiaurus, bet manau, kad knyga yra švelni ir jautri. Ir joje svarbiausias yra tėvo ir sūnaus santykis. Tiesa, kad berniukas nepasako nieko reikšmingo, bet manau, kad reikšmingiausia tai, kad jis prakalba. Tai yra tas jo sutikimo užmėgti santyki signalas. Ar galėčiau kažką pasakyti apie lietuvių literatūrą? Visada neklausęs, ne. Jūs turite autorių, nežinau, ar teisingai sakau, pavardė Šlepikas, ir jis parašė knygą Mano vardas Marytė apie vilko vaikus. Ar žinote šį autorių? Žinote. Džiaugiuosi, kad žinot lietuvių literatūrą, išmanot bent taip gerai kaip aš. Šlepiko knygoje tie vilko vaikai atsidūrė pačiose baisiausiose situacijose, katastrofiškoje aplinkoje, karo metu. Mano knygoje vaikai ar vaikas taipogi yra didžiausios grėsmės, prastai prižiūrėtas, nenormalioje situacijoje, bet baisiau yra tai, kad jis gyvena normaliu metu. O aš iš tiesų norėjau, kad mano skaitytojas ar skaitytoja visą laiką įtemptai lauktų, ar jis prabils. O jūs jau dabar žinot, kad taip, mes jums išdavėm. Sugadinom truputėlį, tai čia aš atsiprašau už šitą, taip sakant, bet nu, knėtėjo, žinot, kad turi galimybę, tai ir paklausi. Tu knėtinčių klausimų. O buvams sažiūrėjau. Aš džiaugiuosi, kad šitas motyvas jūs sudomino. Mane dar daug dalykų sudomino, iš tikrųjų. Tai vienas iš jų tokių irgi keistesnių buvo, kad tarptų visų vagišių tokių ten keistų reikalų atsiranda vienas, kuris taso paskui save mergelės paveikslą. Visko tikėjausi iš to romano, bet vat, religinio motyvo galbūt ir nesitikėjau. Tai ką jis čia veikia, kodėl jis čia atsiranda, galbūt yra kažkoks simbolizmas šitam kūriniai, nes taip pat ir vanduo yra, kuris man atrodo irgi labai gal simboliškas. Vanduo romane yra upė, prie kurios aš išaugau ir prie kurios šitą knygą rašiau, upė Sazava. Nuplaukiančio vandens, dingstančio vandens motyvas, kaip laiko motyvas, be abejo, yra labai įprastas ir savaime suprantamas. O be to, kai buvau jaunas, iš tos upės gaudžiau labai skanias žuvis. O mergelės Marijos paveikslo motyvas, žinoma, svarbus, bet jis susijęs su žmonėmis, kurie nors ir išgeria ir vaikšto į užeigą, bet jie yra tikintys katalikai ir rašydamas apie juos negalėjau aplenkti jų religingumo. Kartu tas paveikslas iš tiesų turi legendą, kad jis stebuklingas ir kad moterims, merginoms suteikia vaisingumą. Taigi viena iš svarbių romano veikėjų yra ir jauna mergina, kuri su tuo paveikslu susijusi, bet kadangi mes jau jums išdavėme berniuko motyvą, tai šitą paliksime jums patiems perskaityti, kasgi nutiko su mergaite. Kažkoks bandymas parodyti transformuotą sąmonę,
išvesti skaitytoją į kitą dimensiją ar tiesiog socialinę realiją? Tai Čekijos tradicija. Manau, kad šitas motyvas nėra originalus. Iš tiesų ir garsus mūsų kiti prozos kūrėjai, kaip Jaroslavas Hašekas arba Humilas Hrabalas, taipogi daug rašo apie geriančių žmonės. Bet aš norėčiau atkreipti jūsų dėmesį, kad mūsiškiai geria lengvą alų. Tai nėra maniakiškas degtinės pilimas, kaip girdėjai, kad pas jūs kartais vyksta kaime. O kodėl tai kaime? Šiandien nevės nyksa. Nes mano romanas vyksta kaime. Bet aš jį suprantu. Mes mėginsim jūsų šio vizito metu neįkvėpti parašyti romaną apie miestą. Stansim gražėtis. Kitas rimtas toks jau klausimas yra politinis šito romano atspalvis. Su visom aktualijom, su visom pavardėm, su visa ta rašytojo drąsa atsiranda Rusija, atsiranda geopolitiniai dalykai, kurie šitame kontekste šiom dienom suskamba dar kitaip ir dar aktualiau. Prognozė, nuojauta, netyčia taip atsitiko. Politikos niekada nemėgau ir nenorėjau apie ją rašyti, bet visgi ji įsiskverbusi į kiekvieną mano knygą. Mano romanas išėjo 2017 metais ir jau tada kažkas man prikaišėjo, kad aš paranoikas. Kodėl tu taip bijai tų rusų? O dabar matau, kad nebuvau paranoikas, bet pranašas. Romane yra veikėjas, vyresnysis brolis, kuris patenka į Rusiją ir tampa Putino šalininku ir grįžęs į Čekiją. Jisai kreipiasi į čekus kaip jaunesniusius brolius. Jis sako, jūs mano jaunesni broliai, jūs turit klausyti. Taigi šita psichologija, šitas būdas imperialistinės agresijos yra tai, kas man įgimta. Tai mano genuose įrašyta baimė, Rusijos baimė, kurią nešiojosi savyje vaikystėje nuo tada, kai mačiau rusų tankus Prahoje. Bet dėmesio svarbu tai, kad mano knygoje nėra blogų rusų veikėjų, tai yra čekai kolaborantai. Kai aš augau, brendau mano jaunystėje iki 25 metų, kol mūsų santvarka buvo sovietinė, aš iš tiesų nepažinojau jokių rusų. Aš pažinojau tik tai čekų kolaborantus, čekų policininkus, čekų padėjėjus. Kartais sakau, kad rusai nekalti, kad jie tokie, jie tiesiog tokie, bet man pikta, kad jiems padeda kiti. Galiu dar kai ką iš Lietuvos literatūros. Ar galima publiką? Gal, leidžiasi. Ar girdėjote partizano dzūko dienoraštį? Šitas partizanas dzūkas, jisai leidžia savo metus bunkeryje ir, žinoma, yra pasipriešinimo dalyvis prieš rusus, ir rusus vadina mongolais. Ir jis aprašo, kaip jie kovoja iš esmės su sovietų kolaborantais, su stribais, ne su rusais. Aš turiu dar vieną klausimą susitaupius, bet prieš tai norėčiau labai paprašyti Jachimo, kad ir vertėjos, kad mums paskaitytų, ar įmanoma, ar surepetavot. Taip, taip. Ir dar labai prieš tai trumpai aš vis sakau vertėja, tai ne tiesiog vertėja, o žmogus, kuris įdėjo daugybę darbo į šitą tekstą su tanku, yra ten tankas tekste, Vaida Braštytė Nemečkova, tai aš manau irgi nusipelno žmogus pripažinimo už šitą grandiozinį atliktį. Tai paskaitom tada. Tik trumputį gabaliuką, kad girdėtumėt nuostabią čekų kalbą.
řas viditelných pouze mikroskopem, které se tu rozmnožují v množství vyčíslitelném jen astronomy v zlínách chvění podobné jemňoučkým tónům. Ve stopách ponechaných v mokvavém mechu se myriády škeblnatek hýbou k slasti spáření. Ve vycáklých kapkách vody rejdí omámení chvostovníci a celé armády pošvatek bachantek vodní říše. Tvorové žijí hodiny, dny, aby se staly světištěm larev, planktonních organismů i velikého vodního hmyzu, branců z kusadly, po vodě kráčejících bojarů hmyzí říše. Postupují touto říší velmi sebejistě. Zdá se však, že v tátovi pod vším tím bodáním a vysáváním a klíštěním snad docela uhynul rétor. Mes sutarėme, kad aš paskaitysiu kiek ilgesnę atkarpą. Tas kažkas, lenkdamas žolės, skuba pas juos. Berniukas tampo tėtį už kojos. Sveikos moterys. Iš arti matyti, kad nėra aukštas, bet stambus, atsiduodantis vandens ozonu, atskiestų puvėsiais. Juodi plaukai garbanojasi iš pogobtuvo, apsisiautęs guminių apsiaustų. Laiko meškerę, lyg žvilgantį ginklą. Bet staiga sudvėjoja, atidžiau įsižiūri ir prapliumpa juoku. Tėtis krapštosi akis, bet dėpso neilgai. Sveikas gyvas, slavojau, tarė. Raini, po galais, raini, ką čia veiki? O tu? Susirinki daiktus, einam iš čia, paliepė žvejys, tebe tyrinėdamas jos žvilgsniu ir šipsodamasis. Girdit, ką sakau, tu jau pat. Taigi jie atsikelia, tėtis paima broliuką, mėgantį galvelę siubuoja ant tėvo peties. Jie leidžiasi nuo kalvos, kažkur nervingai čirpia paukščiai, uodai nelaukdami susispiečia tuntais, užkemša poras, žingsniuojantį negali, mirktelėti nenubraukia nuo vokų krūvino trupinio. Jis vedasi juos kur nori. Iš kartų žvejo šlupčioje tėtis, paskutinis lietai pėdina berniukas. Kur tik žengia, jų kulkšnis švelniai apsėmė vanduo. Nirčiai klampoja paskui tėtį jau nudžiuvusios ir dabar trykštančios ašaros, sumišusios su keptuvo riebalais, ant veido suformuoja čia būtiną kaukę nuo odų. Nori ją prisišaukti ir atgaivinti. Jos veidą. Jos vardą galėtų smiliumi parašyti purve. Prisimena mamos kvapą, bet taip greitai ima jį pamiršti, kad tai tiesiog stulbina. Ji pripildo visą tai, kas vyksta dabar. Saugosi aštrių šakų, akmenų po pritvinkusiomis samanomis. Jos paveikslas jame gesta su lyg kiekvienu žingsniu, su kiekvienu beveik nepadoriu sušliurpimu, kai sandalai nyra į pirmą einančiųjų pėtsakus. Žmogus su gobtuvu mina skubriai. Tėtis šlumsi kaip dramblys. Jie žliauksi gyvybę knibždančių podirvių. Lyg žingsniuojančiųjų kyla virpesys panašus į tylutėlį garsą. Nuo dumblių, matomų tik pro mikroskopą, besidauginančių kiekiais, kuriuos apskaičiuotų tik astronomai. Pėtsakose įsispaudusiose drėgnose samanose begalės moliuskų veržiasi lyg poravimuose ekstazės. Nutikštančiuose vandens lašiukuose knibžda galvakojai ir ištisos armijos ankstyvių. Vandens karalijos bakhančių. Padarai gyvena valandas, dienas, kad taptų lervų, planktoninių organizmų ir didžiųjų vandens vabzdžių, žiaunuotų šauktinių, vandeniu žygiuojančių vabzdžių karalystės bajorų neršykla. Jie tikri dėl savo karjeros šioje karalijoje. Tačiau atrodo, kad viso to gėlimo, įsisiurbimo ir erkėjimo akivaizdoje tėtė apleido retorinis patosas. Įsitikinote, kad tankus tekstas, kad aš nemanuoju, Jachimai, vieną dar klausimą ar paleidžiu nustoju kankinus. Esate sakęs, kad jūsų prozos tikslas nėra malšinti skaitytojo nerimą, o jį kurstyti. O kam ta vargšas skaitytoja kankinė? Nenorėčiau skaitytojo kamuoti, kankinti. Manau, kad tai labai savanoriškas santykis skaitytojo ir knygos. Knyga tiesiog guli kažkur knygyne, neįkyriai, nieko nepriversdama. Tai aš labai gerbiu skaitytoją, kuris mano knygą skaito, bet nepataikauju.
Ačiū Jachimui, ačiū klausiusiems, ačiū Vaidai, leidusiai mums pasišnekėti. Ir palieku erdvę klausimams, ne vien mano privilegija čia reikštis. Děkuju Jachimovi a všem, kdo poslouchal a překlad. O jeigu nėra, tai tada mes paleidžiame Jachimą pasirašyti knygas, kas nori, galbūt pabendrauti ne taip atsitraukus saugiai, bet ne taip toli, kaip dabar esam. Dar sėkia ačiū aukso žuvim, kad mus džiugina knygomis ir gražaus vakaro. Ar iš kažkur galbūt vykti? Ne, tiesiog. Aplinkybės.